Mane žavi visą tai, kas yra pagoniška, tikra, kas yra mūsų šaknyse, labai senovėje, praeityje ir labai žavu, kad tie dalykai po truputėlį grįžta. Žmonės pradeda vertinti tikrus dalykus, pavargom visi nuo popso, nuo plasmasių, nuo sintetikos ir labai yra daug gražių renginių, kurie ir žmonių, ir judėjimų, ir senovės amatų, kurie tiesiog jauni žmonės daro, žiūri į mūsų praeitį, iškelia tai ir pateikia mums dabar. Ir džiugu, kad tai tie dalykai, tie žmonės būna miesto šventėse, festivaliuose ir perteikia mums tai visiems.